八八酱。Ci ha pensato di nuovo.
nieko blogo nedaro. Bet jie filmavo. Čia, žinok, visą dieną koju, aš savaldžiai kokį darbą atsitikiu. Tai, žodžiu, eit namo paskambyti, tai jis paskambyti, kad gerą savo atsitikiu. Tai ką sako, narušuoja, Thank you.
Dabar visi sėdė, ai, niekas nieko nesako, ir sėdė, tai patys daryk, žiūrėk. Kiek daryta, kiek visko ir pasirko. Na, man jie reiškia, patys vienas, kad nenori, aš jūsų, kad nežiūrėk, dabar palikyti. Nieko nesako, žmonės miško serga nuo kiskiekų ir kaip toliau, tai vaikus tėvėlį turėjo iš viso, kaip iš įkotų. Nu tai važiūrėk, karpė, sakė tam. Kali kelias dienas paskėpėjo, vaiko kelias dienas, sakė, kad tu mokės dar tų dienų tėvėjo. Tai nereikia iš mano darbuotą irgi paskėpėjo draugę, tai po kelių dienų irgi išplito, nukryto. Čia pirma, istorija.
Tėvelių nėra pasakyti. Nu, akcija buvo mamytėm. Thank you.
sergamumas vaikų buvo didelis išėjti. Tai mamos ir pačios gali kažkurę dieną irgi suatyti tais vaikais, nu į darželį ir suatyti čia, pas sūnų, bet gali čia tų variantų begalė, tik reikia daryti, reikia organizuoti, reikia daryti, judėti, o ne gal kažkas kitas, kad čia nieko nepadaryti. Kiekvienas turim pats bent jau save. Šaunuolės, kad įvyko, ačiū. Nes, pavyzdžiui, va mūsų gintarė, nu aš 100% garantuoju, kad pas ją buvo tas kodinas, tai koks lempas. Dar pasiūkta, tai mes matėtų. Tu eikis, tai
žmogui, jeigu nieko minės, tada jau jau yra kaip vadovo. Nu, jinai... Man tinkit, kad tai šiausia.